Jisai sako, aš nebeturiu tėčio. 11 metų tam berniukui buvo. Aš nebeturiu tėčių, tai kas įvyko? Tai mano tėvai skiriasi. Bet sako vaikas, aš nebeturiu tėčių. Tai vat, kad šito nebūtų, tai mes sėdam ir kalbam, ar ne? Apie tai, kad mes nusprendėme gyventi atskirai ir galvojam, kad galėtumėm ten, jeigu bendratėvystės perspektyvai kalbėti, tai kad tu savaitę su tėčiu, savaitę su mama ir mes va taip planuojam, kokia yra tavo nuomonė, ką tu apie tai galvoji. Vaikui vis tiek tai bus žemė išpukojom, bet kokiu atveju jam nebus labai smagu, jeigu tėvai nekonfliktavo, nes yra ir tokiu atveju, kur patys vaikai, paaugliai siekia tėvų skyrybų, kad tik jie greičiau išsiskirtų. Tai va, su tokiu vyresniu vaiku mes tiesiog kalbam, kaip su savo lygiu. Monodaktaras.lt